Svajonės aš pradėjau prašyti, kai man buvo 14 metų. Parašiau, nes nu, man nustatė diagnozė 13 metų. Nu, kai aš atvažiavau, man draugai kaip ir pasiūlė parašyti laišką ir įmesti Rimanto Kukėno paštą. Svajonė buvo išmanusis telefonas. Čiausias linkėjimas, ačiū jos klausimą. Labai labai ačiū. Šiandien labai džiaugiuosi, kad man ją išpildė. Per gydymą, aišku, ištiko iš sunkumų, bet kaip ir dabar viskas tikrai labai gerai. Labai džiaugiuosi, kad dabar nėra chemijų ir dabar galima ramiai kaip ir viskas visur važinėti ir taip toliau visur pakeliauti. Tai labai jam norėčiau padėkoti, kad jisai, nu, atsirado tas žmogus, kuris išpildė svajonę mano ilgai laukti.